Sveiki visi, su jumis Isiakas iš Vastymo ir čia bus mano lygtais kaip ir trečiasis epizodas, nes mano heavy modai išsitrynė ir man teko daryti kaip viską per naujo, bet ne visai, nes mapas liko. Čia irgi pliusas. Shit. Ir mano senyti labai žemai. Ir aš galvoju, ką man dabar daryti. Turiu čestą, tam padariuką. Ir aš galvoju, kažkaip per daug daiktų ašis man reikia. Ką aš noriu padaryti, aš manau, parinksiu gėlytės. Plius rinkdamas man atsistatyti senyti. Ir gal pasidarysiu kepuraitę. Nu va. Sa. Ir senyti atsistatė. Nu va, dabar jau senyti liuks, visa situacija liuks. Ir tęsim toliau. Ką pradėjom? Kas čia? Rotten meat. Iš tikro, man valgyt reikės. Ieškotis. Esu radęs stovyklėlę, kur yra gan paruošta visa situacija sodinti. Šičia. Geras. Reikia suvalgyti. Jo, čia va, aš biškį apsisukęs jau. Vieną buvau pasodinęs lygtai, jis gerai pamenu, va ir mačiau. Reikia paimt. Ir duoti jam. Tai va, šičia bus mūsų nauji namai. Aš noriu čia pasitikti savo normalią buveinę. Pakertam biškį medžių, bet gal ne šičia, čia labai mažai medžių. Opa. Reikia persodinti iš karto. Na, nu čia persodinsi medžius, atauginsi mišką, bus liuks. Tik reikės dar rastus iškasti. Jezu, kiek vargo man su tais rastais, aš kaip nemėgstu. Galėjo padaryti, kad, pavyzdžiui, iš rastų galėtų ataugti medis. Oi. Blogas mygtukas. Tada būtų daug lengviau ir paprasčiau dabar. Taip, kartais. O, nors muzikėlė stabilizavos, nes man ta nelabai patiko. Prakeiktų varlių tvenkinys. Čia pilna tų varlių tvenkinių čia. A, iš tikrųjų diena jau greitai praeis. Wow! Biški daug varlių, sakyčiau. Wow, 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 wow. Ok. Not fun anymore. I will destroy you. Ir vis tiek varlių invazitikė. Gerai, varlės, ne, šiaip it's getting me darkson, oh yeah. Šiaip varlės nieko ypatinga, tikrai nestiprios, jas galima pašalinti gan greitai. Dėl to čia nebėda. Stone'o trūksta man dar. Stone'o aš tikrai greit nerasiu čia, reikės dar pagyventi, manau, mano senoji buveiniai. Ir tada iš čia persikraustysim. Nes aš būtinai noriu ten, va, tokia stovyklėlė, tokia jauki vieta, žinot, ten va gyvensim, žinot, profesionalai. Tik tikiuosi nenumirt greitų metų, nes iš tikro būtų šeim. Labai didelis šeim. Gerai, galim uždegti. Turiu daug gėlyčių, galiu pasidaryti gėlyčių kepuraitę. Yeah.
Bet nedarysiu. Pakit, kiek jai reikia? Galiu suvalgyti. Suvalgysiu iki tiek, kol... Nereiks, aš vėl pamiršau 12 liktis, 14. Ja, deep. Ok. Ir pasidarom. Nu, vis tiek, žinot, ant galvos kažkas bus. Ok, duodam pavalgyt. Sėklų. Nice and comfy. Ok, nu tai va, atgyvenam naktį. Čia pas mane šiaip užmodinta biškį, dėl to yra... kaip naktis, rytas, diena, vakaras, naktis, ja, toks ciklas, aš nežinau iš kur iš tikrųjų gavau tas modpackas, bet visai patiko. Aš tikrai jau seniai nežadžiau šito. Opa. Seniai nebežaidinėjau iš tikrųjų šitą žaidimą, tai dabar jau biškį net užmiršau, kas kaip tu trap. Nice. Reikia pažiūrėjant per naktį, ką gero turim. Ok. Ai, vais. Aš nesitikėjau, kad jis vilus. Aš galėsiu jį perstatyti, damu. Ai, galės. Viskas, ok. Huuu. Aš jau tikėjausi viskas. Parėjo. Ok, tada nainam čia ir sukonstruojam, susukam laužiuką, nes nuo šiol mes čia gyvensime mūsų naujai namai kur nors čia. Kill. Jis netgi dega ir station. So, liuks, argi ne puiku, širgis kau nuostabu. Ajam, tada dar, manau, biškį šį kartą pakalsim akmens. Aš turiu čia visko stiku. Ja, pagangau visko. Aš šiaip, o, varlės padariau peaceful. Aš seniau atsimenu, kad varlės buvo labai agresyvios. Šiaip gerai, kad tai padarė. Ok. Ši čia aš buvau radęs šitą skaldyklą. O, netgi yra čia auksas. O ko man reikia padaryti kitam? O. Galėsim susukti jau ir kitą. Suvalgyk sėklą. Okay. Išmainam viską. Išplakam, kaip reikalas. Dar gold trūkst. Vis gold reikas. Stone'o niekada irgi nepakenks, nes man cut stone'o reikės. Jo. Flinta irgi niekada nebus blogai. Manau, puiku viskas. Situacija kol kas puiki, gyvybių normaliai. Alkis biški pakylės, pakylės. Čia nelabai gerai, bet alkį galim sumalšinti su bėriais. Biški. Miškinių bėrių pririnksim. Miškinių bėrių. Ką pas mane čia viena gėlė dar, aš nesuprantu. Suvalgyti. Nu va, puiku. Situacija. Čia dar, čia pilna morkų visko, jėzu, čia puiku. Ok.
Kiek aš jau turiu pakankamai, kad padaryti? Ne, o tu turi goldą? Ne. Nitrino man šiaip nereiks, galiu išmest. Sėklą suvalgysiu. Šitą gali išmest. Pupą galėjom šiaip, man atrodo, į daržą įdėti, kad greičiau auktų viskas. Bent jau man taip atrodo. Na, kiškis. Dar stauno, bet man jau nereikia. Man kažkaip pasirodė, pas mes seniai tai mažėja, aš buvo. O, paskutinis goldas. Užteks, man atrodo, tada padaryt... O, lūžą. Padarysim tą naujausią kažkokį alchemik. Ir tada galėsim viską lygtais daryti. Okay. Mano kirvi. Nes kiek, kad ir kirvi sulaš. Kirvi nieko. Aišku, sulaš. Kaip čia kirvis nelaš? Apa. O, greitai šitas kryto. Darba medelis. Porą dar nukertam kažkur ir pasakė. Ir tada eisim daryti tos laisvus pus... Lūs puskus. Ir galėsim normaliai padaryti paskutinį workbenchą. Ir tada galėsim jau užsiimti rimtais dėlams. Iš tikrųjų, aš dar galvoju, kuo daugiau pakeliaut, noriu, turėjau hammerį, tai noriu paieškot, kur galima man būtų surasti keulį, tą naują spavnerį, dėl visą piktų jai numirčiau. Nes iš tikrųjų norėtųsi kažkaip, ne visą piktų. Plus yra tas keulio galvas, kur, iš kurių noriu pasidyti šalmą. Aš nežinau, ar užmušus paprastas keulės jis duoda dar. Bet man atrodo duoda. Pasodinsim medį, tam aš šitą pasiėmiau, šiaip man jis nereikalingas. Čia tai padėsim pastarti daiktus porą, pasilikt. Virvės gam sėtų, pupė. O, o. Wow. Ševa, o, tegu būna čia. Okay. Naktis artėja, užteks laužą. Stiprus. Cutting its content, yeah. Taip. Ko man reikia dabar iki kitos science stable'o? 4 malkų. Lentų. Jos čia turėtų būt. 1, 2, 3. 4. Aha! Ok, kur aš šiandien bėgau? Alchemy engine, engine. Even more of the science than the last one. Užhanka. Ok, aš dabar lygtais pagal viską viską padaryt, beveik. Diving road. There must be some way out of here. Aš iš tikrųjų galėsiu jį padaryt. Aš turiu... Tiksliai. Aš nekart neturėjęs diving roadą. Kur jisai, kur jisai, kur jisai? Čia. Ok, rainometer, gunpowder, lightning rod. Jėga, šitą galėsim padaryti, ko aš labai noriu. Iš tikrųjų dar visokių galima še prigamyti. One man band. Wow. Life gaming amulet. Shit. Ice stuff.
Aš turiu kažkokį kristalą raudoną. Ką aš galiu su raudonu padaryt? Life giving amulet, night light. Skamba neblogai. Gam popcorno pasidaryt. Užrijam popcorno. Neum. Psk. Ką čia dar turim? Užauginam eggplantą. Opa, šitas daug davė. Gal tos paukščius numės šėklų, bet nenumečia. Palio paukščius. O, numetė. Excellent. Rai, šitą išsikepam. Bliam, aš noriu šalituvą dabar pasigaminti. Jezu, aš iš tikrųjų daug planų turiu. Iš tikrųjų dabar va, pakeliausiu, manau. Čia apsižiūrėsim mūsų vietovės aplinkui. Gal rasim kažką special. Palinoje. Patiko. Sėklų reikia parinkti. Iš tikrųjų, va, gerai, kad turim tokį pastovų sodą. Bent jau vasarą. Nes iš tikrųjų padės man išgyventi kurį laiką, tai tikrai. Bėrais niekada nepakenks. Varlės, tiesiog būna varlės. Nemaiša man. Jau norėjau sieklą suvalgyti vieną akimirką ką tik. Skau, opa, sieklą. Maišas. Gerai, parinksiu, manau, biškį ir morkų pakeliu. Čia iš tikrųjų, prie vat manęs gan neblogas kiekis tokio žalio miško, kur auga visokie maisto papildai. Taip galim sakyti. Tai dėl to... O kas šiandien? Naaai. Pau, jei tas pėtsak iš čia, tai... Ha. Pau, kas galėtų reikšti, tas pėtsakis atsiranda? Pėtsakas. Tas... Pėda. Man atrodo... Oi. Kita pėda yra... Galima, man atrodo, atrasti arba kažkokį mystic creature. Kuši. Na, nežinau, turbūt naktinis grybis. Tai va, arba mystic creature, arba dar kažką. Aš atsimenu, kad... Neatsimenu, iš tikrųjų. Aš atsimenu, kad nieko neatsimenu, iš tikrųjų. Kažką atsimenin bandžiau, bet neatsimenu, žinok, nieko. Opa, lie. Na, mano santykina gerai. Tai va, arba ten gali būt, kad ten kai žiemą volrusai atsiranda, bet ne, volrusų kempas toks didesnis apvalesnis, čia negali būt volrusų kempas. Nu, tada kas, aš nežinau tiksliai. Dabar mastau ir neprimastau visiškai. Kas ten galėtų būt. Nu va, apsukam ratą aplinkui mūsų buveinę, iš tikrųjų, gerai, žinom, kas yra šitoje teritorijoje jau. Žinom, saugu. Dar reikia tą juodalį praeit. Dėl viso pykto, kad atidaroma ten. O vdruk Hitleris slaptą bazę pastatė. Žinot, šitam juodalį šičia, kur global mapas mato šit pievas. Nu, jei Hitleris ten pastatė atsarginę bazę, ten paliko, nežinau, atominę bombą netidžiom kokią, žinot, tai would be a shame if mes tą atominę bombą galėtume panaudoti ten knars. Kaip, opa! Žaibas nailino ir mano telefoną iš kartą vibraciją permušė. Ne, vis dėlto Hitleris nepastatė čia savo atominės bazės. Aš jau taip tikėjausi. Tada varom toliau. Opa, kaip aš praleidau gold nugget. Čia. O, pasitė dar vietos į. Nežinojau. Pas mane gan nedaug vietos. Reikės kažką su ją daryt. Tik šį čia aš tau duosiu šitos dar. Taip, pasilaikyk.
Na, einam tamsų į mišką. Manau, jei jau kritinio atveju pasidarysiu torčą, nes naktis tik tai du stulpeliai labai greit prabėga, tai ten torčas net nespės sunaudoti. O, reikia pažiūrėti iš karto, ar galiu dar torčą pasidaryti. Oi, torčių dar galėsiu prisidaryti pilną. Ok, nebėda. Opa, šiknaskėlė. Oi, tai yra kažkokia... Na, aš ją vadinu šiknaskėlė, nes man neprimena kažkokia. Reikės, manau, ją nueit pabandyt. Kodėlgi ne? Apžiūrim dar va šį čia vietovės. Šiaip aš noriu, sakau, visą žemėlapį tyrinėti iš karto. Kad žinotume viskas, kur kas randas. Nes kai iškart žinom, kur kas randas, bus lengva. Opa, it's getting light. Bet dar iki light dar užtruks. Mano sanity krenta. Nieko gėlių pririnksim. Gerai, lendam į šiknaskelę. Ujau! Puh, tik tai įspjovė. 15 pradėjau. Ir kur atsiradau? Opa! Walrus kempas. Vilka mini vilka iš čia. Va šitas walrus kempas, kur minėjau. Ir kelias. Jebra. Ernest is on the case. Iš ką padarysiu torčą, kad galėčiau apsišviest. Kritiniu atveju, labai jau kritiniu atveju. Bet tai taip ir taip reikia šviestis. Opa! Ach. Radom. Radom. Radom tą robotų vietą. Labai gerai. Jau aš jau laimingas. Dar aišku, reikėtų man labiau apsišarvuoti ir visą kitą. Bet jau kad... Nematau aš kur einu. Šitas kelias baigas ar kaip? Nes aš nematau jo. Ja. Tai kelias baigas. Shit. Esmė tame, kad radom jau robotus. Čia jau labai didelis pliusas. Jam uždėti. Bang. Kol kas pasidėsim torčią. Kol miškai dega. Ok. So, atėjo rytas. Kur čia buvo? Žemės drebėjimas. What the hell? Pradėjo žemė drebėt. Poison dart. Awesome. Oh shit. Raganosio. Shit. Ne. Yes! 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 Oh, kiaulė užbaigė. Let's go surprise, motherfucker. Varom greičiau namo. Man jau šita vieta nepatinka, iš tikro dar numirsim. Plius ten vaikščio kažkas. Greičiau varom namo, čia bus saugu. Pailsėsim čia.
pavalgysim, viską pasiruošim, iš tikro mes galim pastatyti šaldytuvą, man atrodo, hebra. Šaldytuvas yra liuks. Aš kartu noriu pastatyti šaldytuvą, gaminsim valgį, tada pastatysim barbekiu ir galė, ir padarysim party, padarysim visus fanus, sukviesim į party, galėsiu išviesti jums lazaniją. Ir dvi lazanijas, argi nedžiugu bus, kai galėsim valgyti visi kartu lazanijas. Visi mėgsta lazanijas. Jesus. Tiksliai, pas mane rastų trūksta. Aš galvoju, kur pas mane medis dingo, Reikia eit pakirst, tikiuos nieks neužmušt, kol aš kirsiu medį. Okei, pakirtam kažkur pakankamai kiekio medžio. Tada pakuriam laužą ir padarom to, ką noriu. Ir manau, pavadinsim tai epizodu. Nes iš tikrųjų pakankamai daug ką nuveikėm, vos ir nenumirėm. Įveikėm didįjį raganosių. Pablūdinom miškais. Na, šiaip. Kaip normalus Lietuvos piliečiai padarėm viską. Okei. Okay. So, šteks. Pririnkom kiek medžių. Kur man medžių? 11. Excellent. Iškepsiu morkas. Manau, gal daugiau life duos, tikiuosi. Kiek duoda, pavyzdžiui, taip suvalgai? 1. Vieną laifą tolinę nuėsi. Taip, tikrai. Okei. Okay. Tikiuosi daugiau iškepta. O, 4. O, daug geriau. Popcornas, 3. Šitas kažkas. Opa! Čia geras. Excellent. Dar vieną morką galim iškept. Kur sydai visi pasi? Ai, aš nerinkau, ką sydai. Ar aš jas suvalgiau? Duodu 100%, kad aš galėjau jas suvalgiau. Taip. O, sydas dar vienas. Kad pagamint šaldytuvą. Kur man reikia dabar jo ieškot? Healing salve ne čia. Manau, ne čia ir ne čia. Food. Icebox. Yes. Dviejų gold nugget. Turiu vien. Nu, šį epizodą dar neišėjus sukurti, reiškias. Bet ne bėda, laiko mes turėsim pilną. Ir manau, tai pavadinkime epizodą. Su jumis buvo Zekas iš Ustimo irgi.